križe į mano video, į mano kanalą. Pas mus yra atostogos. Dabar yra jau 10 valandų, bet mano vaikai vis dar viršui lovoje, aš irgi va dar su naktinukais. Tai mano šios dienos paprastas tiesiog dienos vlogas, kadangi jau senokai kažkokį tokį paprastą kasdieninį vlogą bedariau. Sėdžiu va konservatorijoje pas triušiuką, nes mūsų triušiukas jau laksto laisvėje. Aš jį visą laiką 8 ryto išleidžiu, tai va dabar yra jau 10, tai porą valandų kaip laksto. Vat, ir jisai eina atgal į narvelį miegoti tik nakčiai, 10 valandą vakaro aš į atgal į narvelį, tai jisai realiai visą dieną laisvėje ir jokių accidents nebuvo, jokių žymėjimėsių teritorijų ir tai iš tikrųjų labai fainas, tvarkingas mūsų triušiukas ir šiandien reikės bėgti iki miestelio, nes reikia pasimti kelis siuntinukus, triušiukui susijusius siuntinukus, nes aš čia noriu daryti jam updateint jo tą gyvenamąją vietą, tai aš čia vis perku ir perku ir žodžiu. Taip, ir Marsas atėjo. Marsas nori lauką, taip. Taip, pavalgysim pusryčius, veisim Marsui, įsivysim lauką. Va, tai einu kelt vaikus, nes turbūt iki 12 mes neišsivuošim iš namų. Beje, pas mus šiandien yra balandžio 11, o nuo rytojaus atsidaro Anglijoje, nuo balandžio 12 atsidaro Anglijoje parduotuvės, atsidaro lauko restoranai ir barai. Tai biški palengvina gyvenimą, nes sakiau, aš tikrai nelieksiu į parduotuvės, nes bus jaučiu nežmoniškos eilės. Tai aš palauksiu biškį kokią savaitėlį ar porą savaitėlį palauksiu. Šiaip sakiau, man tai kaip ir nieko netrūksta, bet berniukams baiginėjasi kojinės, mažyliai visos kelnės plyšta. Tai dėl berniukų reikėtų iš tikrųjų. Tai va tiek, bet iš tikrųjų fainai, pavasaris, vasulutė dabar šviečia. Tai fainai, tai va einam parodysiu. Parodysiu jums šias dienos paprastą vlogą, mūsų kasdienį vlogą. Va, greit parodau, kaip mūsų triušiukas gyvena, jis dabar šienuką ten valgo. Tai va, jisai jo bliūdelį laukia, nes jisai dieną valgo laukia, ne narvelyje. Ir jisai va taip visą dieną būna paleistas, tik vakare aš jau į narvelį įdedu maistelį, jisai šoka pats. Nes nori valgyti tą sausą edaliuką į šakapas ir aš jį uždarau. Guolį neįdėjau, nes labai daug vietos užimė ir aš nepastebėjau, kad jis įmiegotų tam guolyje. O čia vakar atėjo katės tualetas didelis. Tai mano planas, tavo jo tualetą, kuris dabar valgo šieną, viską dėti į čia, daryti jo tualetą su šienu. Ir atsisakyti narvą, bet neišmetu, kol kas laiku, nežinau, kaip jis yra guos naktimis būtent be narvo. Tai bus matyti. Ir dar eisim, sakau, kelis siuntinukus pasimsim, tai parodysiu, ką aš sakiau ir ką darysiu. Tai va, tai eisim susitvarkyti, nes pažiūrėkit, kiek čia visko pribėrė aplinko ir reikės įsisirbruoti. Na va, vaikai pabudo, taip iški dabar žaidžiam su triušiku. Triušikas ieško kažko skanaus. Bandom išmokinti, kaip apsisukti aplink savo ašį. Ojo, come here. Nelabai pavyksta? Normaliai spūdau. Na, pažiūrėkim. Orio. Normaliai. Orio, spin. Spin. Well done. Well done, you cute boy. Me. Oh, there's a rainbow on him. And my... Orio. I was here at the camera. Good boy. Išgirdo.
esquerda. E teu grandinho agora? Olha! Teu grandinho agora? Va, ką mes pagaliau išsiruošėm su dvejais vaikais, biškė yra reikalų išsiruošti, tai varom šuniką pasivedžiosim ir varysim iki miestelio. Dar vyras ką tik paskambino, kad galbūt, kad šiandien grįš namo, tai jei. Tai va, tai lekime, kol apsiniaukė, tai tikiuosi nepradės lyti, tai lekim bičiau. Su džemperiukais tik tais. Grynas pavasaris. Nerealiai. Pasijūkų šilmės. Sekmadienis, tai gyvūnų prekių parduotuvė yra uždaryta, tai mes norėjau nusipirkti šuniukams tų training pads tokių, tai eisime į normalią supermarketą. Gerai, tai vėduosiu vaikus dabar tenai supermarketuose didelis ledas. Paledas ir pasismugariauti. O, padatik. Gerai, biškį eilė. What flavor you want? My favorite. Bubblegum? I like ice cream! What? Oscar? I think you have ice cream. What flavor you want, Oscar? What's my favorite? What flavor? Chocolate flavor? Yeah. Okay, yeah. Yeah. Bubblegum, my favorite. What is my present, Mama? A lot of kisses. A lot of kisses? Mm. Good boy. Got ice cream. Uh-oh. Yummy. Well done. Žodžiu, grįžom namo, bet vaikai išsiprašė dar į žaidimo aikštelę. Tai einam pusvalandžiukų į žaidimo aikštelę dar. What am I doing? I'm scared. You scared? Look, I'm not scared. That's good. On sunny day. Yeah. Okay, you gonna slide? Sunny. No, it's not sunny today. Then the seat don't touch yet. Yeah. Okay, slide. Go. 1, 2, 3, go. Bye.
gonna slide? 1, 2, 3. Va, vaikai užkandžiauja braškės ir aš einu greitai iškepsiu vištos nagės, chicken nagės ir paduosiu valgyti, o tada eisim tvarkyti narvelį. Čia reikia ir pavaišinti žvėriuką mūsų. Va, skanu. Ir Marsui rūpi tai. Aš tik prie to pačio norėčiau pakomentuoti, kad reikėtų nepiknadžiauti, vaišinti triušiukus visokiais vaisiais, nes na, vaisius vis tiek turi cukraus. Tai kadangi Oreo yra tik 3 mėnesiai, tai aš iš vis net neduodu kiekvieną dieną, bet šiaip rekomenduojama tik vieną, du gabaliukai į dieną. Bet aš šią savaitę daviau tik tais vieną obuoliuko skiltelę ir va dabar nuo braškės tą lapuką su šiek tiek braškės. Tai turi cukraus, tai reikėtų irgi nepiknodžiauti. Geriausias yra salotos, labai mėgsta šiaip bazilikus, visokius ten petražalis, tokius visokius, pienių lapai ir žinoma daug daug šieno ir jų sausas maistelis. Gerai, kol kepa vaikams chicken nuggets, noriu pasidalinti su jumis, ką nusipirkau. Tai nusipirkau šuniukų training pads. Aš juos dėsiu į būtent tos katės tualeto apačią, kad na, tas skystimas, šlapimas labiau susigertų ir neprasiskverptų ir panašiai. Nu, dabar ką iš Amazon nusisakiau, tai vieną daiktą aš jau minėjau praeitame vloge. Nusipirkau tokį pakabinamą šienui į narvelį. Kadangi aš vis tik planuoju keisti ir narvelio nenaudoti, tai aš dabar jau galvoju, kad turbūt aš šią daiktą net nepanaudosiu. Nu, bet kaip sakiau, narvelio aš neišmesiu, vis tiek laikysiu, tai nes nežinau. Nes nežinau, kaip jisai reaguos į tai ir kaip jisai naktį elgsis man, tai gal dar ir panaudosiu. Tai jisai va toksai va, kaip maišas, prisideda šieno į vidų, va tai va pilnai, ir va per tas kilutės jisai ima ir valgo. Tai labai man atrodo fainas, kad neprisimėtų ir neprisikrato visur po visą tą narvą, tai šienas išlieka šviežias ir triušiukas gali puikiai valgyti. Tai va, tai gal dar panaudosiu. Šiaip tikėjaus, kad jisai bus didesnis. Nu, bet vienam triušiui tikrai užtenka tokio dydžio. Nu, kitą daiktą užsisakiau. Mano pūkis prieš 12 metų puikiai ėjo į lauką su pavadėliu, nežinau, kaip šis triušiukas reaguos. Tai užsisakiau tokias petnešas, kaip pavadėlio. Štai tokias. Tokia lemenė petneša. Jau čia duosiu, pirmą uždėsiu, kad apsiprastu po kambarį su juo. O tada, nežinau, bandysiu po kiemelį pas save gal pavaikščioti. Pavaikščioti po kiemelį ir žiūrėsim, kaip jis reaguos. Ne visi triušiai mėgsta šitos dalykus, tai vis tik ne šuniukas, o triušis. Tai žiūrėsim, jeigu jam patiks, tiks, išsivesim į lauką. Jeigu ne, tai vat, bus kambarį ir kiemelį mūsų. Tai va tokie mano pirkiniai. O jeigu šnekam apie kiemelį, aš už vakar paleidau Oreo palakstyti po mūsų kiemelį. Aišku, čia žaislai, dabar bardakas. Lakstė viskas gerai, kol netrado štai šio tarpo po mūsų to dekingo. Tai dabar su vyru mastome, kaip reikės mum užtverti, kad jisai nelystų tenais, nes čiut pagavo, aš žiauriai išsigandau, galvoju, jeigu jisai palys, tai aš viskas nebeištrauksiu. Tai va, tai galit man netgi irgi pakomentuoti, ką pasiūlytumėt, kaip tą tarpą po
mūsų dekingų uždengti, kad jis nepalystų. Aš čia apsiuostik, nu. Patiks tau ar ne, kažin? Ne, kas čia? Kas čia? Bandysim užsidėti? Labas, pasijilgai manęs. Aš ir tavęs pasijilgo grožytų. Na, štai kaip atrodo su... Pažiūrim, kaip dabar jis jausis. Ar viskas gerai? Maybe tomorrow with daddy, maybe... Na, lyg vaikštiniai aplinkai, lyg ir... Ką jisai ten jau pastinėjasi? Nusigriaušiau čia. Nusigriauši? Nu va, kaip atrodo tas pakabinamas, tai iš tikrųjų visai geras dydžio. Tik trūksta, aišku, šieno ir paprotas kiautės jis turėtų valgyti tą šieną. Ir jisai, kaip minėjo, šviežės turėtų visą laik švarus, nes čia matot prie tualeto tas šienas, nes, kaip sakiau, jie mėgsta ir valgyti šieną ir daryti tualetą tuo pačiu. Tai va, tai visai iš tikrųjų rekomenduoju. Man atrodo labai geras ir medžiaga tvirta. Tai va, tai tikrai rekomenduoju, kas ieško kažkokio įdomesnio pakabinamo varianto. Tai, kol vaikai valgo, einu aš pasidaryti darbus. Tai, kaip aš planuoju daryti, dėsiu, jaučiu pirmą training pad šuniukų skirtą, tada dėsiu, jaučiu vieną laikraštį ir tada aš turiu štai tokį granulės tokias, jaus based iš popieriaus. Vėlgi girdėjau, kad tie medžio shavings tie yra nelabai gerai. Geriausiai yra granulės. Tai va, tai einu pasidarysiu ir parodysiu. Tai greit noriu parodyti, kaip atrodo jo kampas prieš. Tai čia va prieš, narvelis, aišku, bardakas aplinkui, reikės dar įsisirbliuoti. Tai va, čia prieš. More. So scary to admit that I'm falling for.
Matote, jis jau yra vidus ir savo valgo šienuką. Tik man šios durelės nepatinka, aš jau čia bandysiu jas kažkaip nuimti, kad jis galėtų laisvai savo vaikščioti pirmyn atgal. Nes, man atrodo, nežinau, ar triušiukai sugebės atsidaryti, bet štai kaip atrodo po. Toks vaizdas, kad mes katę auginam, o ne triušį. Tai va, jis jau ten viduje valgo. Aš mastu, kad tas... Ai, turbūt sakiau, turbūt kartuosios jau, kad dėl tų durelių, kad bandysiu jas jau čia išimti, kad jam būtų lengviau iššokti vidų. Tai va, taip ir bus pirma naktis, kai triušiukas gyvens laisvėje. Be narvelio, nes realiai ir tai visą dieną būna be narvelio. Žiūrėsim, kaip mums seksis, o Marsui irgi įdomu. Su Marsu irgi kaip ir šiek tiek jau susidraugavo. Marsas apsiramino su šokinėjimais aplink triušį, tai jau triušis irgi. Mėla, oska. Tai jau triušis irgi yra, nes ajeto. Turbūt daug kas žiūrite, kaip aš čia tą triušiuką be narvo auginsiu ir galvoju, pažiūrėsim, visai šarotai susisuko, pažiūrėsim, tipo, kai pradės griaužt kažką, tada tipo, jau atgal narvą. Tai dėl to ir sakau, kad narvo neišmetu, bet vėlgi, kaip mes nuo mažų vaikų apsaugom namus, apsaugom laiptus, kad nelipt, apsaugom visus elektros lizdus ir panašiai, taip pat ir su triušiuku reikia apsaugoti namus. Ir kom gerai pas mus, kad šita konservatorija yra, nes čia mes neturim nei jokių laidų pasijungę, nu nebent kilimą mūsų greuž, bet čia yra mūsų kilimas senas, tai kaip ir negaila. Va jeigu svetainai greuštų kiliminę dangą, faktas, kad būtų biški kitaip, jau kitaip reaguočiau. Tai tiesiog bandau ir žiūrėsim, aš tikrai labai norėčiau, kad jisai va tai va laisvėje gyventų, nes vis tik nemėsinis čia triušiukas, čia yra dekoratyvinis triušiukas, augintinis, mėsinis, taip mes pratę auginti narvuose ir duot valgyti daug, kad auktų dideli, nes ta prasme mes juos valgome, ne? O ši čia yra dekoratyvinis triušiukas ir kaip ir sakiau prieš tai, prieš tam vlogę, kad tikiuosi jisai toliau puikiai darys savo tualeto reikalus dėžutėje, o ne šiaip vėliau kur, tai aš manau, kodėlgi ne. Jeigu yra galimybės, jeigu yra kažkoks kambarys, va toksai neutralus, be jokių tenais elektros lizdų, be laidų jokių, ten televizorių kokių nepajungto, kompiuterių ir panašiai, kad nebūtų gaila, kad sugriauš. Tai aš tik tais už, kad triušiukas gyventų laisvėje. Na, ką, o vyras pranešė, kad grįžta namo šiandien, nu, kad vėlokai grįž. Jis toks mielas. Tai va, tai grįž, bet gan vėlokai, kokią 9 valandą. Ir noriu tiesiog jums priminti dar apie mano konkursą. Tai aš bandysiu čia kažkur pažymėti apie konkursą. Jeigu dar nedalyvaujate, tai sudalyvaukite. Iki balandžio 28 dienos vyksta konkursas. Tai va, jūs pažiūrėkite šitą. Žodžiu, kol dariau viską ten su narvų reikalus, vaikai pavalgė, o aš tai dar be pietų. Tai darysiu Benedikto kiaušinius. Labai labai mėgsiu. Kita būna skystę viduj, sudraskytę. Tai va, pasidarysiu pietukų tokių lengvų. Nepavyko.
Nepavyko. Labai liūdna, nepavyko. Per ilgai viriau. Nu, nieko, suvalgys tokius. Na ką, aš greitai užkandau ir dabar jau kažką reikia vakarieniai visai šeimai, nes kaip ir sakiau, vyras grįžta namo. Tai turiu vištienas. Ir pasirodo, aš netokį magį nusipirkau. Aš galvojau, žinai, kaip būna tais popieriukais, įdedi vištienas vėliai į popieriuką ir kepi ant keptuvės. O čia maišelis į orkaitą kepti. Nu, žodžiu, tai jaučiu, aš susipjaustysiu mažais gabaliukais, kaip daryčiau tą barbecue grilį. Ir tada dėsiu į maišelį, taip kepsiu, bus vištienas gabaliukai tokie. Nu, kažkaip apsižioplinau ir ne tuos pasiėmiau. Tai va, tai tokia mūsų vakarienė. Dar bus ryžiai ir salotas šalia. Nu, va, kaip atrodo. Ir dabar dėtų į orkaitę kepti. Nu, atrodo, gal visai sultinga ir skaningiausias. Na ką, aš tai ruošiu vakarienę. Mano vyras jau įžengė ką tik pro duris iš tikrųjų. Tai aš manau, kad čia ir aš baigsiu šį vlogą. Tikiuosi, jums patiko toks kasdieninis, paprastas, su vaikučiais vlogas ir apie mano triušiuką, žinoma. Aš, kaip sakau, čia kiekvienam pagal galimybės, bet tai, jeigu nėra galimybių, nėra vietos triušiukui suteikti laisvės, gal tada reikėtų pagalvoti apie kitą gyvūnėlį, man atrodo. Mano nuomonė, aš auginau pirmą triušį visai kitaip, dabar visiškai kitaip mastau. Tai vienu žodžiu, atsisveikinu su jumis ir susitiksiu kitame vloge. Ta.